Lietuvos kompozitorių sąjungos Kauno skyriaus vardu norėčiau Dalią pasveikinti nuoširdžiai, palinkėti vis naujų ir naujų kūrybinių idėjų ir svarbiausia galimybių jas įgyvendinti, visokiausių galimybių ir sveikatos, laiko ir atlikėjų prasme. Ir kadangi Lietuvos kompozitorių sąjungos pirmininkė Zita Bružaitė Helsinkyje, tai labai prašė nuo jos asmeniškai visos Lietuvos kompozitorių sąjungos perduoti Daliai geriausius linkėjimus, pasakyti, kad mes labai Zita džiaugiasi tebe turėdama mūsų tarpe. Džiaugiasi, kad vyrai. Sveikinam. Ir trumpa improvizacija Daliai, skirta, čia pat gimusi ir čia pat, kaip sakant, pasibaigusi tą improvizaciją, neužrašyta. Ir aš galvoju, kokią temą improvizacijai sugalvojus. Ir pradėjau skaičiuoti, kokių garsų yra jos varde, pavardėje. Ir suradau, kad dominuoja toks labai gražus intervalas kvinta. Tai D dalios vardas, po to iš karto eina A, reiškia, tai yra ir dar įtvirtinta šitą A, dėl to dar yra Le pasakyti. Na, taip pat radau nemažai A raidžių ir pavardėjai, reiškia, taip kad iš tiesų labai trumpai, Dalia, tiesiog nuo dūšios labai džiaugiuosi. Gal jūs ne čia stovite? Jums šiandien priklauso aukščiau. Ne, aš. Aukščiau? Paskui nuvesim. Sveikinam laisvai, aš čia gyvenau. Sveikinam visi. Už tai, ką jūs padarėt kūrybiško visą pradžioje gyvenimo šito. Reiškia, ir daug linkime dar jo gyventi ir ypač už tai, ką jūs darėte ir dar darysite menininkų namuose. Čia jau egoistiškai. Čia rudeniniai lapai. Kai reikės nukelti, pasakyti. Kai ateis pavasaris, apsuksiu kitą pusę. Mes mokėmės kartu, mes dabar kolegos kartu. Ir dar turim vieną ženklą gimusi, ožiaragis. Jinai vieną žiemą buvo labai šalta. Atsiminė, einam konservatorijos koridorius ir Dalia man iš tolo sako, Regina, kaip gerai ožiaragai, šitaip šalta žiema, tau gerai, sakau, labai gerai. Kad mes niekad nešaltume, o tu būk tokia nuostabi, kur tau šį pokštį rudeninę, tegul atneša pavasarį, vasarą, rudenį ir žiemą. Gerbiama jubiliatė, gerbiami jūsų talento gerbėjai, savivaldybės vardu norėčiau tam trumpą žodį pasveikinti. Muzika tai menų karalienė. Turbūt nėra žmogaus, kuris nesiklausytų muzikos, neitų iš koncertus.
Muzika reikalinga ir džiaugsmo, ir liūdesio valanda. Vieniems patinka klasikinė muzika, kitiems galbūt rokas, kažkam tai popsas, džiazas, na ir visa kita muzika. Kompozitoriai yra žmonės, kuriuos apdovanoja gamta, kurie talentą paveldi iš tėvų, senelių. Vienokia ar kitokia muzika jie kūrė, visi mylimi muzikos gerbėjų, visi yra reikalingi. Be to kūrybos muzikos, be jūsų kūrybos muzikos kūrinių alkį jaustų orkestrai, dainininkai, be jų niekaip negalėtų apsieiti meno kolektyvų vadovai. Dažniausiai kompozitoriai, atlikėjai ir meno kolektyvai ir jų vadovai bendrauja asmeniškai. Kiti kompozitorių kūrinius perima, jei naudojasi iš išspausdintų leidinių. Man malonu dalyvauti kompozitorės Dalios Kairatytės jubiliejiniame vakare. Sveikinu kompozitorę ne tik jubiliejaus proga, bet ir išleidus naują kompaktinę plokštelę, kuri be abejonės nudžiugins jos talentų muzikos gerbėjus. Dėkoju už visus kūrinius, dėkoju už aktyvią veiklą muzikos srityje, linkiu kūrybinio poreikio, naujų kūrinių ir neblėstančių atlikėjų bei meno kolektyvų dėmesio. Nes tik atliekamas muzikos kūrinys patiria tikrą gyvenimą. Ir aišku, labai gaila, kad mes susirinkam klausyti kompozitorės kūrinių valandą, dvi, o tai viso gyvenimo darbas, viso gyvenimo kūryba. Ir norėtųsi, kad ilgiau, ir mes sakė taip, ilgiau klausytume. Ir leiskit paskaityti padėką. Gerbiama Dalia Kairatytė, muzika menų karalienė, jūs esate muzikos gerbėjų deivė. Jūsų kūryba, kaip ir jūs pati, romantiška, labai įvairi, esate kūrybinga, veržli, aktyvi, žinoma gerbiama. Spalvingą rudenį pasitikote gražų jubiliejų, kuris paskatino jūs atsigręžti į praeitį, pamąstyti apie ateitį. Praeityje veržlūs kūrybingi metai, ateityje dar solidesnė brandi kūryba, o tai yra gyvenimo prasmė. Kuriantis žmogus gyvena savo kūryboje, jis yra nemirtingas. Sveikiname jubiliejaus proga, linkime kūrybinių metų, gyvenimo šviesos ir dvasios gilumos. Pirmiausia, tai stebėjausi ir iki šiol stebiuosi tuo, ko tik gali stebėtis turbūt poetai. Toks dalykas, į kurį remiasi Dalia, Lietuvos kultūra visa, pamatinė, folkloras, poezija, visa tai yra joje visada virpantis dalykas apačioje. Bet viršuje jinai išlieka absoliučiai šiuolaikinės lietuvių muzikos kompozitorė. To negalima pamiršti. Aš sėdėjau ir galvojau, fantastika, negaliu atsistebėti, jeigu būčiau režisierė, tokia kinematografiška jos muzika, tokia nuostabi. Aš visus savo filmus įgarsinčiau. Bet rašau tik tai poeziją ir galvoju, kaip čia prisikalbint dabar, va čia proga. Žinot, jubiliejai tai nesąmonė. Sąmonė tai yra, kada švenčiamas naujo kūrinio gimimas. Tai va ta plokštelė. Galvoju, kaip man pavydu, kad aš negaliu sudalyvauti jos naujų kūrinių tam visam reikale ir būti, sakykime, įžodintoje. Žiauriai norėčiau Dalę. Bet kadangi jinai... Mes tave įgarsinsim. Bet kadangi jinai kitokia, jinai visiškai kitokia. Tai aš jai atvežiau, šį kartą neturiu naujo savo, bet atvežiau Bložės eilėraščių tomelį ir parašiau kitokiai moteriai, kitokiai kompozitoriai, kitokio poeto, eilių tomelis, Donelaičio metams, rudeniškai liepsnojant, metų laikai, Vytautas Bložė. Labai mylim, labai džiaugiamės, labai stebimės. Vytautas, būdamas 70 kelerių, yra šiuolaikiškiausias lietuvių poetas. Dalia
nesakysim, kiek šiuolaikiškiausia lietuvių kompozitorė žiauriai čia mokėmės. Sveikinu. Nu, daryti, ačiū tau, čia tau, už tai, gal muziką, ačiū. Sveikinu. Lygiu tos dienos pavasarį.